Ką, treneri, be galo permainingos rungtynės, jos pasibaigė rezultatų lygiam 3-3. Koks jūsų komentaras? Na, 50 minučių tikrai, kad mes buvom verti pergalės, bet paskui matėm, netekom Skirmanto Rakausko, vidury atsirado problemų, Panevėžys gerai jas išnaudojo, susikūrė savo momentus, pelnė du įvarčius, 2-2, liktai jau kaip ir visi susitaikėm ir pamatėm, kad futbolo žaidžiamas ne 90 minučių, o iki paskutinio teisėjo švilpuko, tai jie per pridėtą laiką vieną pelnėm, na ir mūsų kapitonas fantastinių smūgių išlygino rezultatą, tai ar džiaugtis, ar liūdėti, šiai dienai nėra atsakymo, palsėsim, paskui pažiūrėsim rungtynės ir lydėsim į priekį. Atrodo, tokių kaip pragelių buvo net porai mačų į priekį. Taip, kiek turėjom ir rezultato 2-1, įsimuš trečią rungtynės būtų pasibaigusios, bet matom, neišnaudojom, tai buvom nubausti už tai. Kasparavičius taip su trenksmu grįžo, vos pasirodė aikštėje, iš karto įvartis, vėliau buvo pakeistas, čia taktikos? Ne, taktikos buvom suplanavę, nusprendė, Julius yra ant klaustuko, nežino, ar operuotis tą kelią, ar taip išgys, tai galvojom jį 20 minučių pasižiūrės, jisai rungtynės vis tiek yra. Rungtynėm per treniruotis atrodo, kad ir liktai viskas normaliai, bet šiandien matėm, kad pelnė įvartį atsidarė, bet trūko gynyboj, jo tai nusprendėm išimti ir įmes Joną.